Sveiki visi sugrįžę į dar vieną parkūro lenktynių epizodą su Su Arija. Su Arija. Su čia aš. Ir čia jis, ir mes esam jau netgi dešimtajam jubiliejiniam parkūro lenktynių epizodą, kas reiškia, kad mūsų laukia visai neblogas mapas, ane? Jo, kuris visiškai nesiskirs nuo Niko, nuo visų kitų. Jo, visiškai neipatingas, bet... Jo. Tarkim, jis yra ypatingas, ane? Jo. Turiu galvoju, pažiūrėk, yra net klei bloko, ane? Ir... A, jo, nes jį labai labai gražus. Tai va, perskaitom visus sainus. Čia šitas vėliau skaityti, gerai. Prašom. Viskas testuota, viskas įmanoma. Sveiki atvykę į mano mapą, parkour mapas kurtas dviem žaidėjams, autorius The Random 11, pasiimk. Pasiimam. Okay. Aš norėjau dešiniai, man, aš dešinė rankis. Tai kas? Ar tai man turėtų rūpėti? Ne? Gerai, tai laimė geriausias, tai laimė geriausias. Greitai, palauk, ką mes užmiršom, bausmė, ne? Aha. Bausmė šį kartą yra viena tokia čiuvelio, kurio aš dabar iš tikrųjų nesu įsijungęs žinutės. Toje, palaukit sekundėlę, okay. Viskas tvarko. Pala. Ir va, turim tokį, Tošos Channel parašė bausmė pralaimėjusiam visą savaitę arba tiesiog pasirinktą laikotarpį filmuoti savo vaizdo įrašus grinai lietuviškai. Taip. Tai yra, tarkim, pistonas, sakyt, snumoklis, sword, sakyt, kardas ir panašiai. Manau, supratote esmę. Tai esmę, aišku, supratom, bet truputėlį papimpinsim. Ja. Papimpinsim. Nu, pakeisim dabar, galima, šitą bausmę sakyt... savaip. Jo, galim dabar angliškai dažnai žinai, papimpinsim šitą užduotį. Yeah. Tai žodžiu, sugalvojau, kad atseit bus tokia bausmė. Sugalvot parkūro, ne parkūro, Jesus Christ. Pralaimėjusiam reikės padaryti redstone kažkokią pamokėlę. Bet būtent sakyti visus angliškus žodžius lietuviškai. Tai yra, kuo galima lietuviškiau, kuo galima tautiškiau pasakyti, tiksliau padaryti šitą tutorialą, kol dar galiu pasakysiu irgi. Atspėjai. Jo, tai čia būtų tokia maždaug užduotį scenarija. Aha, man būtų problemų tą pamoką darant lietuviškai, o tau, nežinau, tu moki gerai su redstone'u kažką? Ne. Ne. Na gerai, aš asmeniškai moku, bet nemoku kalbėti lietuviškai, o tu, nu, taip atvirkščiai kažkas tokio. Aš iš vis kalbėti nemoku, tai gerai. Okei. Palabiškiai. Kaip plan? Arija, ar tu pasiruošęs? Ne, aš spaudžiu filmuot. Arija, ar tu dabar pasiruošęs? Taip, atspėjai, tu visiškai gerai. Teisus. Gerai, tai... Gerai, pradėsim nuo čia. Nors aš labai nemėgstu, aš geriau jau pradėsim nuo toliau, bet nors nenušoksiu ten žemyn. Gerai, aš tada pradėsiu nuo čia. Aš tada... Galima nuo stogo? Galima. Varom iš vis nuo stogo pradėti. Gerai, iš vis nuo stogo. Gerai, kalbėjai. Okay. Šį kartą laimi. Šį kartą. Pala, aš neį ką padarysiu. Padarysiu ir aš, palauk, koks ten buvo pas tave? Fancy, va, į fast padarysim biški, nes... Aha, bet jeigu tu soptifainu, tai tada gali būti tavo reikės dar kai kur kitur pakeisti. Ne, aš soptifainu, bet... Bet tau normaliai pasikeitė, ne? Jo, pasikeičiau. Gerai, tai Arija, varom. 3, 2, 1, go! Ošlas! Iškart. Kam aš pradėjau nuo to stogo, aš peršokau jį. Taip, iškart. Ai, nu gerai, vis tiek tu mirsi, tu tikrai šį kartą nelaimėsi. Užtikrinu. Nu, gerai. Iš kur tu toks užtikrintas? Meluoju. Man nepatinka, kad tu toks užtikrintas, jeigu tu... Meluoju, aš meluoju, labai labai meluoju. O, šudas... Labai dažnai. Jo. Žinot, pastebėjau, čia... Nekenčiu kopičių. Paprastai... Oh shit. Arija... Turės lakelio kilt. Ką? Nepataikiau nusileisti. Taip įmanoma? Yes, pataikiau. Aš ne. Lemba, kaip supil, tiek laiko praradau dabar. O šūdas, nukritau ir aš labai giliai. Labai giliai nukritai. Taip, labai. Žinoma, patikėsim. Taip, kodėl tu taip toli? Arija, nori papasakot. Kodėl tu taip toli? Arija. Palauk manęs. Taigi tu prieki. Ai, tu. Pala, o, kiauliukas. Irgi. Pala, pala, gerai, kaip taip. Sėdau, atsisėsk. Pala, daryk duris, ai, pala, ne, daryk, Kaip? Judėki, paršė! Shit, man! Varyk! Vara! Mano keulė! Vara! Ką tu su keulė darai? Kas toj keulė yra? Jesus Christ!
Ok, gerai, palieku aš tą. Oh shit! A, kaip nulėp! Ką? Ai, shiftas, ai! Ar jie norėtum papasakot apie mapą, kurį buvom įjungę prieš tai? Galim papasakot. Tai buvo sukurtas mapas. Nu, iš pradžių labai labai nustebo Šniaukšlys. Aš tik įjungiau ir dar neėjau į servą. Šniaukšlys sako, greičiau ateik į servą, parodysiu prikolą. Žodžiu, įsijungiu į servą, žiūriu Šniaukšlio survival epizodų mapas. Ir jau iš tikrųjų biškį pagryfinom, nesąmonių padarėm ir jau norėjom išjungti. Tačiau Šniauklys, kai nuėjo namo, rado jame pastatytą parkūrą. Ir mes būtumėm filmavę tą mapą tik tais, kad jisai buvo šiek tiek trumpokas ir gan nuobodokas. Tai... Biškį nuobodas, jo. Bet kad, ką žinau, taip, grinai, aš net nesitikėjau kažką, tai yra, žinai, taip nueina. O čia reikia peršokti, čia galima perplaukti. A jo, peršokau, aš viskas ok. Peršokai, blemba. Jo, tada ir tu turėsi peršokti. Taip. Oi, tu kaip čia lipti su tam... Galėčiau perplaukti. Galėčiau perplaukti. Nu, tebūnie, gerai. Ne, jeigu taip nori. Peršokai, bet nukitam peršokti. Kodėl, jo. Gerai, lipam greičiau. Į namai. Greičiau. Į namai. Ok, plak, bet, aš... Žinok, buvo keistas jausmas matyti savo mapą ankstyvą stadiją. O, iš tikrųjų nesitikėjau taip greit perėti labirinto. Perėjai? Aha. Name? Taip. Aš žinau, buvau trumpam netyčiai užėjęs ir nesupratau, kur išėjimas, tai nežinau, kas darys, žinok, ir išskridau. Ai va, viskas normaliai. Viskas, dėl labai labai lengvas labirintas, labai labai greitas. A, tik nereikia, tik nereikia. Blimba, kaip toli, what the hell, man? Kas toli? Aš toli. Nu? Nelabai, tu čia nepergyvi. Kaip nelabai? Nu, nelabai. Man baisu. Man baisu. Užšūdės. Kur man, aš net nukidau. Iš tikrųjų labai gerai šį kartą sekasi, nežinau, gal šį kartą nelagina ar kažkas tokio, nes dabar laikosi kaip ir ančiam FPS, bet šiaip šį kartą labai labai puikiai sekasi man. Man ne. Žinai, aš todėl nesijaudinu dėl to, aš tai redstone'ų nieko nemoku, tai man jas galvot, kad... O aš nenoriu lietuviškai kalbėt. O šūdas labai labai sparčiai vyjasi. Aš taip galvoju, nereikės kažkokios sudėtingos daryti redstone ten pamokos. Turime, kad draugai... Redstone, svarbu, kad būtų redstone'us ir... Ja, nes čia taip yra kažkoks video, kur... Šitaip, opa, ir taip. Ir taip yra video, kur pakankamai ilgas yra, dar jeigu ten ilgas būtų, tai iš žinai. Aha. Plus, aš nelabai galiu ilgo filmuoti video, kadangi mano ultra hardcore įrašytas vaizdo failas užima beveik visą kompo vietą. Tai yra, aš beveik visiškai negaliu nieko įrašinėti ir ištrinu netgi vieną feedback epizodą, kad galėčiau įrašyti ultra hardcore lygį galo. Taip kad jo, teko apaukot. Taip kad jo, aš jau refailinu, žinok. Jo. Net graudu yra, aš irgi, kiek čia tų 4 blokų džempų? Ko, rimtai? Nu jo, rimtai? Jo. Tas mūsų laukia tuoj? Nelabai. Ai, minkartas. Opa, o sėdom. O tu prie minkartą jau? Aš važiuoju, aš dešiniu. Aš pasiėmiau dešinį minkartą. Jesus Christ. Žinai, kas yra... Jis žiolė tai važiuoja kažkur. Aš dar tik ant TNT. Tai... Tu būk ramus. Ai, ne, čia minkartas. Ir iš tikrųjų... Varyk, greičiau. Per daug garsiai. What the hell? Man jis irgi lietai važiavo, nepergyvau. Ko jis lietai važiuoja? Taigi neturi taip lietai važiuoti. What the hell? Opa. Taigi powerint. Opa. Kas toks lietas? Mano servas lietas, supranti, kas čia yra. O šūdas, aš nekenčiu šitų mano arkiulio, žinai, galiu pasakyti, kad mano arkiulio kažkaip tai lietai ėjo. O šūdas, jo, man irgi. Taigi čia viskas mum vienodai, jėgos lygus. Šūdas, tu labai labai pavojingai arti manęs. Bet tas 3 toli vienas aukštį viską pribaigė, tai... Tu labai pavojingai arti manęs. Gerai, varau. Ne! Pala, Arija, sustok dabar visiškai. O, okei, sustojau. Visiškai užfrizina. A. Pala. Ir galim vėl varyt, vėlgi techninės. Okay. Man jau baigiu išknis šitą kartuot. Aš maždaug kiekvieną kartą. Kiekvieną kartą vis tą patį malu. Iš tikrųjų, nežinau, kaip aš jau išmokau padaryti tos 4 blokų džempus. Seniau visiškai nemokėdavau. Rice, kaip man prasta dabar. Man irgi. O šūdas, 3 blokų džempas į šoną, what the fuck. Ai, perėjau, okei. Į šoną? Nu, čia, oh shit. O ne, 4 blokų džempas, see you later. Ne, niekada aš... Ne, nu... Aš jau kažkaip pramokau, iš antro kokio karto padarau, seniau knizdavusi bile kiek. Jesus Christ, ir...
Man kai krenta, O šūdas, o man šūdas, lagina. o šūdas. Man iš Žinot ką, tikrųjų. Hebra, aš pasakysiu tokį dalyką su Minecraft, mum abiems ar yra toks dalykas, kad tu ne Užstrigau. tik nevalagina, bet ir šitiegi jungle biomai, tai Jo. jeigu galit irgi Taip, manau, nedarykite daug kam jungle yra. Ir biomai, Arno tai... yra, ir tas pats yra. Jo. Nežinau, kuo jis toks keistas, tas jungle biom, Ne, bet... nu, jungle biome tai daug permatomų lapų ir šiaip daug labai blokų. Nu, tipo, Tai reikėjo tie World Editą medžiai. pasijungti ir išjungti visus lapus, dabar mes įsivaizduojam medžiai Eik be tu, lapų būtų. negražu, negražu. Medžiai be lapų, o kaip gimė šita daina? Tavo šikna be kakų. Be... Po šito vadinti rūpę aš labai. O šu. Kino čia dainų iš jūsų yra, žinai, aš manau, kad tavim tas autoris didžiuotas. Nežinau, nežinau. Oh god. Oh shit. Gerai. Ar, oh shit, čia labai labai sunkus džempas. Ir tu taip arti, blogai, blogai, labai blogai. Ne, jeigu aš nelaginčiau, tai žinok, aš jau būčiau... What Oh, the fuck? Mačiau tavo šikną. A ne? Be kakų? O ne, tu lygiai aukščiau. Ne, aš galvau, tai šona kur nors nukrito. Goddammit. O labai, šit, labai, bet tu viskas gerai, labai viskas gerai. labai vėjiesi. O šūdas! Viskas gerai. Ne, ne, baig, baig, baig! Stabdyk arklius! Ne, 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 Stabdyk arklius, stabdyk, stabdyk ne, ne, liudus. ne, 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 ne. O, come on, come on, okay. come on, yes, yes, yes. Yes, Kita debesiuka, yes, kita. Kita, yes, greičiau. yes, yes, ir... Ne, ne, ne. I win, I win, I win, Ne, I win. ne, Arija, ne, Tu bet laimėjai, pasirodo, kad sveikinu, taip tu arti laimėjai, buvo. tu laimėjai, sveikinu. Ir I got the fireworks and I can... Taip arti buvo. Damn it. God damn it. Nu gerai, šitaip. Pasigailėsiu kol kas dar. Aš biškį pašaudysiu čia. Fucking hell, man, fucking hell. Ir dabar... game... Ir galiu panaudoti tai, ką aš gavau. Nu, gipliam. Kai aš... What the fuck? Dabar... Ava! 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 Kas čia per? Kas Ava! Per? Ava! Sveiki visi atvykę į pirmąją raudonoje akmenėlio pamoką su šneukšliu. Šitą epizodą parodysiu jums, kaip atsikratyti pikdžolių kokiam nors lauke. Ir tam mes turim padėjėją, Arną. Arnai. Labadiena. Labadiena, labadiena. Arnai, kaip Taip. Tu išrautum šitą pikdžolę? Nu, visų pirma, aš ją pasižiūrėčiau smarkiai, smarkiai. Akių kontaktas, žinai, akių kontaktas. Atėjai, gėlytė, kas, parodau, kas yra bosas, ne. Nu ir tada pasiemu... Truputėlį apkakoji, žinai, visi. Ir davai. Čia buvo ne tas, ko tikėjaus, bet... Gerai, tai vienas būdas buvo panaudoti TNT, o koks kitas būdas būtų, ar ne, jeigu, tarkim, nenori naudoti sprogstamųjų medžiagų? Sunkus variantas, sunku pagalvoti, bet visiems dar žiūrimi akių kontaktas, taip. Taip. Akių kontaktas, vis dažnai akių kontaktas, kas čia bosas. Ir nepakeli įtampos ir nušoki nuo skardžio. Taip. Ir leidi tada ateit mačiutį ir išrovė daržą už tave. Bet ar ne, ir kada nors sapnavai, kad galėtum vieninteliu svirties paspaudimu išrovėt visą daržą kartu su visom pikžalėm, kas reiškia, kad tau nereikėtų teptis rūbų, teptis rankų ir kviestis mačiutės. Tu magas? Žinau. Kaip net, tu taip išėjo? Net nepagalvojai. Net nepagalvojai, ar ne? Kas čia? Čia... Taip, tai magija. Taip, kad... Tu? Taip. Tu raganiau? Aš raganis. Aš raganis, ant žinoma. Lau. Šitas mūsų aparatas... Šitas mūsų aparatas vadinasi Sodininkas 3000. Ir aš Arnui dabar parodysiu ir kartu jums, visi brangieji mano žiūrovai, parodysiu, kaip pasidaryti tokį naudingą aparatą. Taip, kad pirmiausia, ko mums reikės, tai yra paprasčiausia svirtis. Žinoma, pasiėmė svirtį, mes galim aktyvuoti kokį nors aparatą. Ar aparatą... aš galėčiau aktyvuoti poną svirtis? Ne, dabar ne, dabar ne. Okay. Dabar ne. Aparatas, kurį mes aktyvuosim, vadinasi dalytuvas. Ir tam dalytuvę reikia įdėti garvežius, tai yra tiesiog karučius, kuriuose būtų krosnys. Ir paspaudus šitą svirtį. Taip, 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 prašom, paspaus svirtį. Prašom. Čia yra padėti bėgiai, tai yra būtent greitintuvo bėgiai, taipogi yra paprasti bėgiai ir dar trečia rūšis bėgių yra detektoriniai bėgiai. Tai pervažiavęs karutis per šitos bėgius aktyvuoja šitą raudoną akmenį, taipogi aktyvuoja
šitą raudonakmenio diodą, kuris aktyvuoja lipnųjį stumoklį, kuris pastuma raudonakmenio bloką ir vėlgi aktyvuojamas raudonakmenis. Tada turi būti padėtas dar vienas dalytuvas, kuriame būtų kokie nors nereikalingi daiktai, pavyzdžiui, deimantai. Taip, visiškai nereikalingi. Pavyzdžiui, deimantai arba ten jūsų močiutės dantų protezai. Tada turime vandenį, kuris pastuma tą bloką ant šitos slėgio plokštelės, kuris vėl aktyvuoja raudonakmenį. Vėl turime keletą raudonakmenio diodų ir galiausiai yra aktyvuojamas stumoklis, kuris ir išravi mūsų daržarnai. Tai bent šniukšliai, tikrai labai labai naudingas, labai įdomus, įdomi technika. Naudojame taip, labai labai įdomi technika. Sodininkas 3000, taip. Ir svarbiausia, kad visiškai nekainuoja jokių resursų. Visiškai taip, pigu, tik, visiškai greita. Ypač metami daiktai yra visiškai nereikalingi. Taip, tikrai, man taip, patiko, taip. Kaip galima antrą kartą panaudoti tą patį, ko mes tikrai nenaudosim kitą kartą. Tai va, tai va kaip čia perdirbimas ir panašiai. Perdirbimas, taip, visai panašiau. Labai, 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 labai toks labai, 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 aplinkai nekenkintis aparatas, tikrai. Draugiškas su gamta dalykas. Tai va, beje norėjau paklausti, ar šitas nuostabus prietaisas gali išrauti ne tik tai gėles, bet ir kažką kitą, aš nežinau, kadangi gėlių, tai aš neturiu labai daug savo daržė ir tikrai norėčiau išrauti, kai kelias pikdžolės, tarkim, pačią žolę. Taip, gali išrauti žolę, gali išrauti sodinukus ten nereikalingus, kokius nors krūmus ir panašiai. Aš vis dėlto norėčiau tai išbandyti, ar galiu? Prašom, prašom, ponas. Prašom, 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 visada taigi, prašom, galime išbandyti mūsų sodininkas 3000. Tai veikia, veikia. Gerai, tai paskutinis dalykas, ką tikriausiai turėčiau jums pasakyti, tai yra nepamirškite panaudoti šviesakmenio, kad apsišviestumėt aplinką visą. Tai yra, kad apsišviestumėt šito aparato vidų. Išorė žinoma ir tiesiog apsišviestumėt savo bjaurų žmonos veidą. Taip kad... Nuostabu, šinkšlį. Taip. Nuo šiol aš jis prenumeruosiu kiekvieną dieną. Taip. Tai galiausiai galiu pasakyti, kad pirmoji raudonojo akmenelio pamoka baigta. Manau, jį gan pasisekusi. Ar Arnai, išmokai padaryti šitą aparatą? Taip, taip, taip. Jūs esat raudono akmenio genijus, tikrai. Genijus. Aš tą atestatą turiu. Tai. Galiu parodyti. Kaip sakot? Turiu atestatą. Atestatas. Taip, bet šitą pamatysim už kadro, nes jis netikras. Taip, kad šiam kartui tiek. Šiam kartui tiek. Tiek, kad žiūrėjot. Sėkmės. Ir taipogi. Taipogi. Ar tai gali išrauti kelis kitus pikdžolinius augalus?